Vakar vyko spaudos konferencija vyriausybėje. Ir ten kalbėjo premjerė Ingrida Šimonytė ir Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis. Na, ir atsakinėjo žurnalistų klausimus, aišku, susijusi su šitais visais įvykiais. Na, tikrai, pasižiūrėkite, aš iš Lietuvos ryto žiūrėjau, gal galim paleisti tą ekraną, tą gulsukas, jie ten be garso, kaip tas atrodė. Praktiškai, na, stovi, o, matau, Zigmas yra, bet užstrigęs, turbūt pasitaisys. Taip, stovi du mūsų vyriausybės atstovai ir atsakinėja į klausimus, bet atsakinėja taip, kad, nu, nėra ką klausyti. Nu, vat, tarsi iš tikrųjų koks samdinys, pasamdytas kokioj nors firmoje ir jis tikrai nelabai žino tos firmos reikalų. Nu, ir trafaretiniam frazėm kažką atsako. Žurnalistų klausimai taip pat labai tokie vienpusiški, išskyrus vieną, mes jį parodysim. Klausia ten kokios sankcijos, kaip tos sankcijos, kaip ten bus izoliuota Rusija, ten pasako, kaip jau izoliuosta Rusija, kaip bus su Swift'u, labai čia esminė problema su Swift'u, apie Swift'ą rytoj gal plačiau parodysiu, nes labai geras buvo paaiškinimas, kas tai yra Swift ir kam tas visas triukšmas LNK reportaže viename. Čia praėjusią savaitę aš kaip tik pasidėjau, bet šiandien tiesiog nespėjau pasiruošti. Na, žodžiu, atsakinėja. Bet dar įdomiau, kai užduodami buvo tokie klausimai įdomesni, tai praktiškai tiek Landsbergis, tiek Šimonytė, jie, sakome, mes nieko negalim to klausimo pasakyti, mes to klausimu negalim komentuoti. Savai mes suprantama, kad jūs negalit komentuoti, nes tie klausimai, kurie buvo užduoti, jūs tiesiog nežinot to turinio, kas ten yra iš tikrųjų. Ir tada reikia atsakyti, kai tu iš vis nieko nežinai, kas vyksta virš tavęs, tai tu pasakai, nu taip, aš esą tai žinau, bet aš negaliu komentuoti. Nekomentuoji, nes nieko nežinai. Taigi, gal pradėkim nuo to pirmojo video, va ten matot kalbą jie. Ir aš noriu paleisti jį specialiai ir praktiškai tai bus šios dienos leitmotyvas. Nes ką matau Lietuvoje, vietoj to, kad būtų susitelkimas, viskas vyksta absoliučiai atvirkščiai. Ir būtent ta iniciatyva eina iš mūsų Lietuvos teritorijos administratorių ir viso jų aptarnavimo personalo pusės. Ir pakartosiu, pagrindinis dalykas, kuris dabar reikalingas, yra kuo skubesnė taika. Kuo skubesniui kariniai veiksmai, kad būtų kuo skubiau baigti. Vienintelis dalykas, pirmas žingsnis, stop. Stop karui. Taikos. Stop karui. Pradžiui, stop karui, sėdat prie derybų stalo. Tai turbūt tie, kas domisi ir seka. Beje, dar interpas. Tie, kas skaito ekspertai jau, turbūt pastebi, kad mes visiškai praktiškai nededam informacijos iš tų karštų įvykių. Kas ten ką užėmė, neužėmė, susprogdino, paėmė, žuvo. Nes tai, mano manimu, tai yra kol kas beprasmiška. Jeigu mes pasižiūrėtume į vakarų šaltinius, ten yra vienokia informacija, mes pažiūrėtume į rytų šaltinius, ten yra absoliučiai kitokia informacija. Propaganda eina iš abiejų pusių visiškai vienodai. Ir realiai mes situacijos nežinome, kas vyksta, aš manau. Todėl belieka tik tai laukti ir melstis, kad kuo greičiau kariniai veiksmai būtų baigti. Aišku, aš labai liūdnai juokavau čia su kolegom, kad be abejo, kai NATO bombardavo Serbiją, tai ten viskas vyko visoje Serbijoje ir civiliai ir visokie pastatai 78 dienas. Čia kol kas penkta diena, sakytume, oi, kiek nedaug, žiauriai daug, kiekviena diena labai daug kainuoja nervų. Ir tai yra tragedija, tragedija, tragedija. Stop karui. Mūsųgi Lietuvos teritorijos administratoriai viską daro, kad karas tarsi, nežinau, iš nežinojimo, iš nesupratimo ar specialiai, kad tai būtų kuo labiau kurstoma. Jie apie tai, ką nekalba. Ir tą video, kurį mes dabar pasižiūrėsime, čia jis trumpas toksai, bus vienas klausimas, vienas atsakymas, jisai labai gerai atspindi, kur mus veda šitie Lietuvos teritorijos administratoriai, į kokią prarąją.
Nes turbūt visi žinote, šiuo metu vyksta, aš neturiu informacijos, bet ryte atskrido ir Ukrainos delegacija į Baltarusiją, ten yra atvykusi Rusijos delegacija į Baltarusiją, iš Rusijos pusės, kas aš nežinau, bet iš Ukrainos pusės pats karo ministras ar ten kažkoks labai aukštas, žodžiu, vienas pagrindinių. Tai yra rimta. Tikėkimės, kad kažką sutars. Labai to norisi tikėti. Bet pažiūrėkim, ką apie tai kalba Lietuvos diplomatijos vadovas, kokia jisai turi informaciją šitas Lietuvos diplomatijos vadovas. Nes apie tai, kad tas susitikimas bus, skelbė netgi tie mūsų valstybiniai ir kiti garbus portalai. Kad taip, Zelenskis sutinka susitikti ir be jokių sąlygų va taip sės. Jis pats nelabai tik, bet susitinka, sės prie derybų stalo. Ir tai yra labai svarbu, ir vakar apie tai buvo žinoma, ir šiandien, nežinau, ko tai pasibaigė, galbūt dar tęsiasi, buvo vaizdai, kaip ten su malūnsparniais atskrenda Ukrainos delegacija ir taip toliau, viskas tvarkoja aukštam lygį. Tai dabar pasižiūrėkime, ką kalba Gabrielius Landsbergis, atsakydamas į klausimą apie tai. Kaip jūs vertinate tokią pasirodžiusią informaciją, kad į Baltarusiją atvyko Rusijos delegacija derėtis? Ką tai reiškia iš esmės? Ar tai yra kažkoks žingsnis, ar tai tiesiog... Rusijos delegacija derėtis su... Rusijos delegacija į Baltarusiją atvyko. Derėtis laukia Ukrainos. Aš tai vertinu, kad man rodos iš visko, ką mes matome, kad Rusija tikėjosi labai greitos operacijos Ukrainoje, miestų paėmimo ir galbūt netgi valdžios kapitulacijos. Ir buvo pasirengta, kad ta kapitulacija būtent įvyktų na, labai labai nepalankiomis Ukrainai sąlygomis, primestomis iš Rusijos pusės derybose. Kapitulacijos nėra, miestai laikosi, Kijevas nepaimtas, kiti didieji miestai taip pat. Ir akivaizdu, kad tas toksai derybinis dabar siūlymas jisai šiek tiek nesukuria to norimo efekto. Ir aišku, atvažiavimas šalia Ukrainos, bet aš noriu pabrėžti, kad į prieš Ukrainą kariaujančią šalį, dėl to, kad Baltarusija yra karo dalis, karo dalyvis, agresorius, lygiai toks pat kaip ir Rusija. Tai aišku, tai yra tokia spaudimo galbūt priemonė, arba kitaip sunku būtų pavadinti, bet tai nėra rimtas pasiūlymas derybams. Taigi tai nėra rimtas pasiūlymas deryboms. Šitas vaikinas sako, tai nėra rimtas pasiūlymas deryboms. Tai kadangi tai nėra rimtas pasiūlymas deryboms, tai geriau nesiderėt. Kariaujam toliau ir toj spaudos konferencijai. Būtinai paklausykite, kas gali tą liūdną šiom dienom jokaut, bet juokingą spaudos konferenciją. Na, ten buvo kalbama tik apie ginklus. Ten nebuvo ieškoma išeičių, siūlymų, kaip visą tą sustabdyti. Kariauti. Profesoriu, jūsų žodis. Tris niuansus pradžioj. Ar atkreipė dėmesį į Šimonytės šypsnį tokį derybos? Tokį paniekinantį. Ten buvo kokia pusę sekundės. Vieną sekundę. Pačioj pradžioj po klausimo uždavimo. Tai yra psichologiškai mano suvokimu labai svarbu. Tai vienas. Antras. Paaiškinu plačiau. Vakar atvykusi Rusijos delegacija, jie pasakė, kad jie lauks iki 14 valandos vakar. Tai jau viską privalėjo mūsų valdžia žinoti, ar ne? Ir jeigu neatvyks iki 14, jie išvyksta, nes jau buvo suderinta. Bet vakar pasakė, mes lauksim, bet dabar Rusijos prezidentas jau pasakė, nebus sustabdomas puolimas. Rusijos armijos veiksmai nebus sustabdomi. Kadangi prieš tai, kai buvo sustabdyti, tai taip derybos irgi neįvyko. Tai vakar iki 14 valandos buvo pasakyta, kad laukiam, bet 14 valandą netvyko ir tada Zelenskis paskambino Baltarusijos prezidentui, pasiaiškino, kad reikia nukelti ir tada Baltarusijos prezidentas paskambino Rusijos prezidentui ir suderino, kad nukeliam. Ir šiandien 11 valandą, prieš 11 jie ten atvyko ir tos derybos prasidėjo. Zelenskis prieš 2 dienas pats kreipėsi
jo iniciatyva buvo. Sutinkame derybas pradėti. Mes nebijome Rusijos, mes nebijome derybų ir galim derėtis dėl neutralumo statuso. Susakė jisai pats, ar ne? Gerai. Derybos atskrido malūnsparniais. Girdėjau kai kurio nuomonę. Bepračiai jie, kad malūnsparniai skrenda. Taigi raketą pasijami ir numuši tuos malūnsparnius. Tai dabar mums juos reikia apsaugoti, kad jų malūnsparniai sėkmingai nusileistų kažkur Ukrainos teritorijoje. Ar neteisingas pastebėjimas, kai malūnsparnį numušti yra labai nesudėtinga, nes tų stingerių, tų, kurios gali numušti lėktuvus ir greitai skraidančius, jų yra pakankamai. Tai klausimas šitoj vietoj, kodėl toks būdas pasirinktas. Nu gerai, pasirinko. Tai tada sekantis punktas. Pasako pradžiai prezidentas Zelenskis, kad jisai ir neutralumo statusu derėtis dėl šito su Rusija sutinka, o paskui praktiškai atvykęs jisai pasako, kad Rusijos armija turi pasiduoti ir pasitraukti ir tuo derybos pozicija pasibaigs. Tai nebejotina, kai nuvažiuoja į derybas su mintimi, kad mes pareiškime, kad jūs Rusijos armija turit pasiduoti ir pasitraukti, tai nebejotina pozicija, kuri nebejotinai bus irgi atatinkamu būdu atsakyta. Tai klausimas, šitas cirkas daromas. Jeigu nori derybų, ko reikėjo, kad nebūtų įvykęs šitas konfliktas? Reikėjo, kad Ukraina pripažintų Minsko susitarimus, kuriuos jinai pasirašė. Ukraina pripažintų, kad jinai sutinka. Taip pat kaip Vokietijos federatyvinė respublika. Taip pat kaip Jungtinės Amerikos valstijos, kur kiekviena valstija savo įstatymus turi, savo vykdomąją valdžią, savo įstatymus leidžiamąją valdžią. Kiekviena turi. Tai kad Ukraina sutiktų, kad jinai irgi yra konfederacija ir jokio karo nebūtų. Paskaita, aš į savo Facebooką įdėjau 16 metais, berods 16 metais, Čikagos universitete, studentam, profesoriai skaito paskaitą apie Ukrainą ir tiesių tekstų nurodo, jos neutralumas tai yra Ukrainos tikslas, toks turėtų būti. Studentam tai pasakoja, galima susirasti Kissingerio mintį, kad Ukrainos neutralumas yra jai labiausiai reikalingas ir visam pasauliui, nes tada stabilumas sukelia. Tai šitam kontekste dar kartą, jūs galvojat atsitiktinai, Lietuvos laikraščiai pranešė, bet galvojat, kad atsitiktinis pareiškimas buvo Suomijos ir Švedijos, kad jos į NATO nestos. Buvo prieš savaitę, prieš 10 dienų diskusija, o galgi irgi reikia į NATO. Mūsų Lietuvos irgi parašė tiesioginių tekstų. Tik tai sąsajas suveskite. Šitos dvi šalis pasakė, į NATO mes nestosime. Ir dabar dar grįšiu, ką mūsų anūkas visų, ką jisai pasakė. Baltarusija tai irgi yra agresorius. Tai irgi kare dalyvaujanti šalis. Dieve, dieve, kai Lietuva siunčia karinius ginklus į Ukrainą kariaujančią, tai tada Lietuva irgi dalyvauja kare. Išeitų, pagalvokite, ar Lietuva dalyvauja kare, jeigu jinai siunčia ginklus. Pabaigsiu Danijos ministro pirmininko pasisakymu, kad Danija neprieštarauja, kad Danijos gyventojai vyktų savanoriais ir kovotų Ukrainoje. Prašau, vykite. Su ginklu ir kovokite tenai. Tai, kad
Ukrainos prezidentas pasidžiaugė, kad ten du batalionus ar legionus jie jau pas save užsienio kareivių sukūrė, nu, aš šitai suprantu šitoj vietoj. Bet tokiu atveju gal tada pasakykim, ar čia tik Rusijos ir Baltarusijos konfliktas, ar jau jisai perauga į europinį. Ir Lietuvos partijos, kurios sako, mes opozicinė. Aš konkrečiai turiu omeny Petro Gražulio vadovaujamą partiją. Jie aptarinėjom pas jūs, jau pasakė, kad reikia skubiai priimti Ukrainą į NATO. Tai reiškia trečias pasaulinis karas. Šiandien Gražulis tą patį pakartojo. Priimti Ukrainą skubiai į NATO, tai yra jų politinės organizacijos reikalavimas. Opozicinės organizacijos, opozicinės partijos. Tai aš vadinu karo partija, mūsų valdžioje esančios partijos. Nebejotinai yra karo partijos. Opozicijoje Gražulio partija yra taip pat karo partija. Aš, Eduardas Vaitkus, sakau, aš esu už taiką. Ir aš pripažįstu ir suprantu, kad Lietuva ir Europa pasirašiusi raštu ir parašais buvo, kad saugumas negali būti dalomas. Kad viena šalis negali pasiekti savo saugumo kitos šalies sąskaita. Tai buvo parašai sudėti. O paskui pasakyta, o mes suprantame tą kitai. Lietuva galėjo sustabdyti, kaip ir Europa, šitą situaciją. Bet Lietuvos valdžia pasirinko ne taiką. Pabaigsiu. Kinijos užsienio reikalų ministras pakartojo prieš porą dienų tą pačią tezę. Saugumas negali būti vienašališkas. Saugumas negali būti kaip vienos pusės eismas. Saugumas yra abipusis. Ir aš tada sakau, Lietuva negali būti saugi, jeigu mūsų kaimynė nesijaučia saugi. Mes privalom kartu savo bendrą saugumą užtikrinti ir visoj Europoje. O tada paskui ir pasaulis stipriai pagerėja situaciją. Tai kol kas tiek. Tai taip, jūs tokį ekskursą padarėt, tai grįžkim dar prie mūsų Lietuvos diplomatijos vadovo. Aš dar kartą atkreipiu dėmesį, mes tą ištrauką, kurią žiūrėjom prieš tai, tai šitas ministras, jisai net nebuvo girdėjęs, jis jo paklausė, jisai va taip pažiūrėjęs, net nebuvo girdėjęs, nors nu, visur pilna informacijos apie tai buvo ir šiandien tai vyksta, ko baigsis mes nežinom, bet vyksta. Tai aš tik noriu atkreipdėmėsi, kas tokie yra Lietuvos teritorijos administratoriai ir kur jie visus mus gali nuvesti. Turėkite tai omenyje, nes tai jau yra absoliučiai nebejokinga. Jau karo fazė yra karštoje stadijoje ir visiškai šalia. Ir jokių garantijų, absoliučiai jokių garantijų nėra. Mes apie tai kalbėsime nuo rydienos ir non-stop. Jokių garantijų nėra, kad tai nepalies ir Lietuvos. Jeigu ir toliau Lietuvos teritorijos administratoriai, mano požiūriu, skandins ne tik savo esą gerus draugus, ukrainiečius, realiai, ką jie darė 8 metus tiekdami ten ginklus, bet nuskandins ir Lietuvą. Taip man atrodo. Pereinam prie vis tik tai paramos Ukrainai. Tie žmonės, kurie mano, kad reikia remti Ukrainą, jie turi tą galimybę. Jeigu galim parodyti mano monitorių, ir čia įdėtas, vat mato tekstas, dėmesio, tie, kurie nori paremti Ukrainos kariuomenę, pinigus veskite tiesiai į Ukrainos ambasados Lietuvoje nurodytą sąskaitą. Venkite neiškių tarpininkų. Einam į nuorodą ir jeigu man atsidarys, aišku, man jisai neatsidaro. Žodžiu, Ukrainos, va, atsidarė.
Ukrainos nacionalinis bankas prasidėjus karui vasario 24 dieną atidarė specialią lėšų rinkimo sąskaitą Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms paremti. Na ir tie, kurie nori remti, gali tai padaryti, nurodytos visos sąskaitos, kaip ką ten kokiom valiutom galima kur pervesti. Viskas yra labai aiškiai nurodyta. Aš iškart pagalvojau vakar, kai tą naujieną sužinojau, sakau, o kaip gerai, nebereikės čia Lietuvoje jokių tarpininkų. Ir tokia naujiena, kad gali pinigus tiesiai tie, kas nori vesti tiesiai ukrainiečiams, na, nieko geriau būti negali. Nes tik tai patys ukrainiečiai žino, ko jiem labiausiai reikia. Ne čia sėdintis, o tenai. Jie gauna pinigus ir jie jos panaudoja taip, kaip jiem atrodo reikalinga. Tada aš įėjau, va štai čia yra jų tas puslapis Ukrainos ambasados. Galim pasižiūrėti puslapį tą Ukrainos ambasados. Na, va taip atrodo. Čia yra Facebook'o puslapis, štai jis taip atrodo. O tada aš nuėjau į Užsienio reikalų ministerijos puslapį žiūriu, aš nematau jokios sąskaitos, jos nėra, turėtų būti pirmoje eilėje, turėtų būti ant visų Delfių, LRT ir vyriausybių. Na, bet vat štai krašto apsaugos ministerijoje įdėtas straipsnis ir jame yra, pasirodo vienintelis portalas, nes ir mano vyriausybėje nieko panašaus nėra, vadinai tik sugeba užsidėti tą futbolisto, čia Brazilijos ar kokio futbolo, nežinau, reiškia šitos marškinėlius. Ir štai krašto apsaugos ministerijos puslapyje mes pamatom štai tokį pranešimą. Čia skelbia krašto apsaugos ministerija. Vat, dėl rekomendacijos, paramos Ukrainai, finansinė parama. Blue Yellow veskite tokią sąskaitą. Arba aukok LT vesk 5 eurus. Na ir ten ant galo nurodytas Ukrainos nacionalinis bankas. Man iš karto kyla klausimas. Prie ko čia tarpininkai? Prie ko čia yra tarpininkai? Jūs man atsakykite, jeigu jau Ukraina atidarė tokią sąskaitą, tai būkit malonus, visus tos pinigus tiesiai tenai ir veskit, nutraukite čia rinkimus ir visų reklamuokite sąskaitą, taip kaip dabar jinai yra reklamuojama ekspertai EU portale. Pas visus turi atsirasti viršui. Labai, labai neskaniai visą tai atrodo. Čmylytė sako, idi nahui ruski karabli. Taip ir sako, idi nahui, sako Čmylytė, idi nahui, ruski vajeni karabli, idi nahui. Ir čia yra dėl to, kad toje saloje buvo toks trumpas kadras, iki kas ten po sprogimo nesimatė, 13, pataisykit mane jei klystų, 13 Ukrainos karių, kuriuos nužudė Rusijos kariai. Ir vat Šmylytė natūraliai sako, idi nahui, sako taip Šmylytė, mūsų Seimo, Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė, sako, idi nahui. Na, nahui, ne nahui, bet aš to įsurasiu. Štai kas skelbė jau net nepriklausomas žmonių partijos portalas, apie ką mes jau ir anksčiau žinojau. Ukraina patvirtino, gyvačių salos gynėjai gyvi. Tai man klausimas dabar mūsų Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Čmylytė. Jinai paliks tą užrašą ten ir toliau, į dinahui, ar kažkaip pakeis kažkuo tą užrašą, aš nežinau. Tai aišku, čia mano Audrio. Tokia labai nevykusi ironija, bet man irgi, Zikmai, aš radau progą pasikeikti rusiškai. Aš radau progą, nes tai oficialiame Lietuvos Respublikos Seimo šaltinyje tai parašyta. Idi nahui, va tai parašyta. Aš pertrauksiu jūsų medicinę prasme su klausimu. Ar mūsų Seimo moteriškės nepasitenkino, ar jos nepatenkintos? Petras Gražulis, pavyzdžiui, na nežinau, Seimo narys, bet irgi turbūt iš to susijaudinimo prarado adekvatumą, jis irgi ragina aukoti ir paremti Ukraino žmonių kovą galima šiais būdais ir pervesti į VŠI mėlyną ir geltoną paskirtis parama. Taip kad neveskite pinigų niekur kitur, jeigu norite padėti Ukrainai, jeigu jūs manote, kad tai reikalinga padaryti ir galite tai padaryti, pinigus veskite į sąskaita, kuri yra nurodyta štai čia, dar kartą atidarau, internetas katastrofiškai šiandien veikia, bet štai čia ta sąskaita, viskas nurodyta.
Dabar dėl to, ką sakė Zigmas, kad negalima pervesti Svedo arba grįžo pavedimas iš Sebo, tai turbūt jums irgi labai vaizdžiai parodo, koks vyksta cirkas net ir šitoje vietoje. Reiškia, realiai negalim. Viskas yra teatras, absoliutus teatras, toks nevykęs teatras. Sakyčiau, kad jis jau net ir nebesudegęs teatras. Ir dabar ką aš jums papasakosiu, jeigu turi ką pridėti Eduardas, tai tegul prideda dėl tos banko sąskaitos, o jeigu neturi ką pridėti, tada aš turėsiu ką pasakyti. Tada aš turiu ką pasakyti, kas atsitiko su laisvu laikraščiu. Laisvą laikraštį pabandysiu atidaryti. Šiandien, tarp kitko, mūsų atakavo kiek ten per valandą? 500 000. Yra toks būdas ir toliau tęsia, už tai čia viskas taip, ir toliau tęsia, reiškia, per valandą 500 000 ten kažkokių parazitų siunčia, užkemš absoliučiai viską ir tada negalėjo atsidaryti tų puslapių. Tai čia vat ekspertai jau prieš žes, dar ten kažkurie mūsų puslapiai. Bet kas atsitiko laisvam laikraščiui, man visiškai nesivaldo kompiuteris, tai papasakosiu. Žodžiu, jisai gavo prašymą. Tiksliau, jisai gavo laišką iš interneto to paslaugų tiekėjo dėl tų visų serverių, kur laiko savo portalą Laisvas laikraštis LT, kad teisėsauga paprašė, kad išjungtų, reiškia, šitą portalą. Paprašė. Aš pirmą kartą taip išgirdau tokį žodį, paprašė, kad prokuroras kažko ten paprašytų arba policininkai paprašė. Nurodo, kad reikia taip ir padaryt. Taigi paprašė ir kadangi jis yra nesumokėjęs, reikėjo sumokėti ten šio mėnesio iki 24 dienos, o jis ten pavėlavo dar vieną dieną, todėl tas paslaugų teikėjas nutarė iš viso atsisakyti laikyti savo serveriuose laisvą laikraštį. Na, po to, kaip paaiškėjo, aš susisiekiau su Aurimu Dryžiumi, viską papasakojo, atsiuntė įrodymus, kad viskas apmokėta, niekas nepavėluota ir taip toliau. Na, tiesiog tą firma, be abejonės, gavo kažkokį spaudimą, kaip dabar visur per Lietuvą eina, ir na, buvo liepta, arba jūs išjungiat, arba jūs turėsit tam tikrų versiją nemalonumo, kam ten nemalonumai reikalingi. Tai aišku, žmonės komentaruose rašė, kad padėkit, mes dabar ties to dirbame ir tikrai tikiuosi sugebėsime padėti ir laikraštis, laisvas laikraštis internete vėl greitai turėtų pasirodyti. Dabar aš tik parodysiu šiaip, kaip tos atakos atrodo. Štai čia vat yra kreivė. Va, mato, čia šiaip visokie brūdai eina. Ir štai kas buvo vat paskutinį metu. Matot, kaip kreivė užkilusi, taip stipriai užkilus. Darbuojasi žmonės tam, robotus pastatė. Na, o čia dar vienas paveiksliukas, va čia žemiau, kur matot, va Lietuva ir ten Vokietija. Tos atakos ėjo iš Lietuvos ir Vokietijos. Tai nežinau, iš Vokietijos čia per proksius ar ne per proksius, bet kadangi savaitgalį buvo nulaužtas ir ekspertai EU portalas, jis buvo nulaužtas labai stipriai, va čia yra publikacija apie tai. Vėlgi man nesidarinėja puslapis. Bet mato čia vat Anušausko galvutė, ten Putino galvutė ir tokia mergytė, ir ten yra Vilniaus psichiatrinė ligoninė užrašyta. Žodžiu, kas atsidarė portalą ekspertai EU, tai jie matė paveiksliuką su šituo piešiniu mergaitės ir Vilniaus psichiatrinė ligoninė. Bet ką mes padarėm? Mes susiekėm tą veikėją, kuris dirbo, beje, nelabai raštingas, su klaidom rašo. Jisai keitė portale esantį turinį straipsnių, pavadinimus, tekstą viduje, na ir taip toliau. Absoliučiai. Tai mes įsusiekėm šitą vaikiną ir, aišku, savaime absoliučiai viską užfiksavom. Mes visą šitą turim. Kitas dalykas, ar verta dabartinėje Lietuvoje kreiptis į teisėsaugą? Prasmės daug nematau, nors turim visus įrodymus, bet greičiausiai mes tą padarysim, nes apmaudu, kad atakos eina ne iš Rusijos, ne iš Mongolijos, ne iš kažkur, bet iš pačios Lietuvos, kaip aš jums rodžiau žemėlapį. Tai būtent tam fronte labai stipriai darbuojamasi ir tai, ką vat Zigmas pasakė, ir aš iš karto parodžiau, kad svarbi žinia respublikonams. Na va, jų irgi portalą labai stipriai atakuoja su vat visais tais keiksmažodžiais įteisintais, visokiom nesąmonėm, ir jie irgi, ir būkime vieningi, ir turbūt daugiau, gal aš ne viską žinau, visi šitie portalai yra
yra atakuojami. Na, mums belieka laukti irgi, kol uždraus ir ekspertai EU, kol kas jie tik tai lėtina to portalo darbą. Nu, matysim, kaip bus. Uždraus, tai uždraus. Karas yra karas, nieko čia nepadarysi. Prašau, Eduardai. Aš apibendrinsiu. Valdžios Lietuvos valdžios ataka prieš savo gyventojus prasidėjo. Valinskas, kuris pasakė, tokius reikia šaudyti, turbūt jam pavesta sudarinėti sąrašėlius. Tai Valinskas, Lietuvos radio televizijos veidas, turbūt dirba sąrašėlius sudalinėję. Ir tada vis priminsiu, Metelį, gyvadinosi ten tas KGB, kur buvo sudarę sąrašus, čia jeigu Lietuva jau nebe laisva, o Tarybų sąjungai atgal, tai ką reikia suimti. Tai tose sąrašuose, va ir Vaišvila buvo, su kurio ką tik kalbėjom, ar ne, o senojo Landsbergio, jie neįrašė, jie pamiršo. Tai tiesiog, vėl pakartoju, Lietuvos valdžia jau pradėjo akciją, nesakysiu karą, prieš Lietuvos gyventojus. Taip. Pažiūrėsime, ko baigsis.